Labas, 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 matematika. Labą dieną mūsų gudročiukai ir gudročiukės. Ar dar neapsnigo jūsų? Pas mus šaltukas jau rodo ragelius ir barsto mažytes snaigutes. Visgi gražu, juk jau mažyčiai žingsniukais tapename link žiemos. O kokiagi žiema be sniego ir nuotykių? Teisingai, nekokia. Tad dabar visi pasidžiaukime, jog sėdime šiltame kambaryje, galbūt net gurkšnojame skanią arbatą ir pasiruoškime naujiems nuotykiams matematikos miestelyje. Tad sakome jums labas! Eteryje Lina ir Ieva, bei laidelė Labas matematika. labas, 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 matematika. Praeitoje laidelėje mes pasikartojame, kiek daug visko esame išmokę. Jau galime suskaičiuoti savo kojyčių ar rankyčių pirštukus. Ar bandėte tai padaryti? Aš bandžiau ir suskaičiavau, jog mano viena rankytė turi 5 pirštukus, o kojytė irgi turi 5 pirštukus, tik mažesnius. O kiek jūsų kojytė turi pirštukų? Gal daugiau? O gal mažiau? Gerai. Kai turėsite laiko, pasitikrinkite, ar ir jūsų kojytės turi po 5 pirštukus. O dabar nieko nelaukdami keliaukime į Madam matematikos miestelį. Šį kartą lankysimės neįprastoje įstaigoje – Matematikos veiksmų ministerijoje. Joje darbuojasi įvairiausi matematikos veiksmai. Su vienu iš jų tuoj pat ir susipažinsime. Taigi, keliaujam! labas, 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 matematika. Rubrikėlė, pamokėlė. Rubrikėlė, pamokėlė. rubrikėlė, pamokėlė. Viename matematikos veiksmų ministerijos kabinete darbuojasi itin rimtas vyriškis Pliusas. Jis kiek platokas per pilvą, bet vis tiek atrodo kaip tikras verslo ryklys. Nuolatos su švariais baltais marškiniais, kaklaraiščiu ir švarku bei kelnėmis su lygiu ir aštriu it peilis kantu. Pliuso batai visuomet švariai nušveisti ir tvarkingai suraišioti. Jis rimtas valdininkas, atsakingas už sudėties reikalus. Pliusas skaičiuoja, kiek miestelyje yra maisto atsargų, taip pat jis žino, kiek gyventojų yra miestelyje ir panašiai. Pliusiuko pagrindinis darbas – sudėti. Štai pavyzdžiui, sandėlininkas jam pranešė, jog miestelio atsargų ižde yra 2 graikinių riešutai ir 3 ąžuolo gilės. Su Pliuso pagalba lengvai galima apskaičiuoti, kiek iš viso sandėlyje yra gėrybių. 2 riešutai, užlenkiame savo 2 pirštukus. 1, 2. Ir 3 gilės, užlenkiame dar 3 pirštukus. 1, 2, 3. Kiek pirštukų iš viso dabar užlenktų? 5. Tai reiškia, jog iš viso sandėlyje yra 5 gėrybės. Negana to, Pliusas dar ir rūpinasi visų skaičių svoriu. Jis žino, kiek sveria kiekvienas skaičiukas. Jis gali sudėti 2 skaičių svorius ir taip sudėdamas visada gaus kokio nors 3 skaičio svorį. Štai pavyzdžiui, vienetukas ir dvejetukas kartu sveria tiek, kiek trejetukė. Tuo tarpu trejetukė ir dvejetukas sveria tiek, kiek penketukas. Sudėję 2 kaimelio skaičiukus visuomet gausime skaičiuką, kuris gyvena toliau už abu sudėtyje dalyvaujančius skaičiukus. Labai įdomu. Tai taip, toks įdomus tas Pliusiuko darbas, bet ir sudėtingas. Reikia atidžiai ir kruopščiai viską įvertinti, suskaičiuoti, o po to dar ir sudėti. Tačiau Pliusiukas nesiskundžia, jam toks darbas patinka. Juk sudėti skaičiukus taip smagu.
Štai kodėl pliusiukas toks savimi patenkintas visuomet ir vaikšto. Mat sudėti visiems visuomet labai patinka. Rubrikėlė pamokėlė. Rubrikėlė pamokėlė. Rubrikėlė pamokėlė. Na štai koks tas pliuso darbas sudėties reikalų departamente. Jis skaičiuoja, kiekgi daiktų iš viso turime. Jei aš turiu 2 obuolius, o tu turi 1 kriaušę, tai kiek iš viso mes turime vaisių? Nagi, 2 obuoliai, užlenkiame 2 pirštukus. 1, 2 ir 1 kriaušė. Dar užlenkiame 1 pirštuką. 1. Kiek iš viso užlenktų pirštukų? 3. Vadinasi, turime 3 vaisius. Na, o jei aš turiu 2 pieštukus, o tu 2 rašiklius, tai kiek mes iš viso turime rašymo priemonių? Bandome suskaičiuoti su pirštukais. 2 pieštukai, užlenkiame 2 pirštukus, o 1 ir 2. Ir dar 2 rašikliai, užlenkiame dar 2 pirštukus. 1 ir dar 1. Bandome pažiūrėti, kiek iš viso užlenktų pirštukų. 1, 2, 3, 4. Taip. Argi neįdomus žaidimas? Pažaiskite jį kartu su mama ir tėčiu. Paprašykite, jog jie pasakytų, kiek daiktų turi patys, o kiek tu. Ir tuomet bandykite suskaičiuoti, kiek iš viso abu turite įvairiausių daiktų. Nepamirškite lankstyti pirščiukų. Tai ne tik galvos, bet ir rankyčių sportas. Tad sėkmės skaičiuojant. Rubrikėlė pamokėlė. Rubrikėlė pamokėlė. Rubrikėlė pamokėlė. Konkursas! Pagaliau į mūsų laidelę atkeliavo išdykėlis konkursas. Ką jums reikia daryti? Nupieškite 5 vienodus daiktus. Arba nufotografuokite 5 vienodus daiktus. Kasgi tai galėtų būti? 5 vienodi batai, 5 vienodi obuoliai, o gal 5 draugai? Pagalvokite, pieškite, fotografuokite ir viską siųskite mums elektroniniu paštu labasmatematika@gmail.com. Mes labai lauksime jūsų laiškučių ir gruodžio mėnesį per kalėdinę laidelę paskelbsime nugalėtoją, kuris laimės knygelę Begalybės biografija. Šią knygelę mums dovanoja leidykla Žara. Matematika vyresniems. Euras. Šiandien pakalbėsime apie eurus. Kaip jau turbūt girdėjote, nuo sausio 1 dienos Lietuvoje įvedamas euras. Tai reiškia, kad vietoj dabar naudojamų litų naudosime eurus. Tad kasgi pasikeis? 1 euras yra lygus maždaug 3 litai ir 45 centai. Jei norime suskaičiuoti tiksliau, 345 litai 28 centai yra 100 eurų. Pinigėliai bus keičiami bankuose ar kitose įstaigose. Tad jei mokykloje už pietus mokėdavote 7 litus, ko gero po naujų metų jie kainuos 2 eurus. Bet tai nereiškia, kad tėveliai jums duos 7 eurus pietums ir 5 iš jų liks jums. Ne, tėveliai atlyginimus taip pat gaus eurais. Tad keisis ne tik kainos, bet ir piniginėje turimų pinigėlių kiekis. Eurai taip pat turės ir monetas. Vienoje euro monetos pusėje bus pavaizduota euro vertė, o kitoje monetos pusėje Lietuvos herbo simbolis vytis, raitelis ant žirgo. Ar žinote, kaip jis atrodo? Jei ne,
Iš taupyklės iškrapštykite monetą ir ją gerai apžiūrėkite. Tikrai pastebėsite vytį. Na, bet grįžkime prie euro. Nuėję į parduotuvę, atkreipkite dėmesį į kainas. Jos jau yra surašytos ir eurais, ir litais. Taip priprasite prie naujovės, kuri mūsų laukia po naujų metų. Tad jei sausio mėnesį į parduotuvę nuėję pastebėsite, kad šokoladuko kaina 3 mažesnė nei buvo vakar, neapsidžiaukite ir nečiupkite 3 šokoladėlių, jie nekainuoja pigiau. Tai tiesiog reiškia, jog pas mus atkeliavo išdykėlis euras. Rimti dėdės ir tetos. Matematikas Ferma. Matematikas Ferma gyveno apie 1600 metus Prancūzijoje. Šis šaunuolis prancūzas sugalvojo tokį uždavinį, kurio nieks neišsprendė iki 1993 metų. Bet apie tai šiek tiek vėliau. Ferma domėjosi tikimybių teorija ir skaičių teorija. Interneto dar nebuvo, tad su kitais matematikais jis bendraudavo laiškais. Tie laiškai dar iki šiol yra išlikę. Ferma nebuvo profesionalus matematikas. Jis buvo tik mėgėjas, bet nuveikė tiek daug, kad kai kas jį vadina net mėgėjų matematikų karaliumi. Tačiau pats Ferma nemėgo skelbti savo darbų, kaip dažniausiai daro matematikai. Jis dažnai juos slėpdavo. Jau kalbėjome apie Pitagorą. Ferma, beskaitant apie Pitagoro teoremą, jam kilo mintis užrašyti jau kitokią lygtį nei Pitagoro. Ferma teigia, kad nėra tokių skaičiukų, kurie tenkintų tą lygtį. Ferma rašė, kad jis žino, kaip tai įrodyti, bet tas įrodymas ilgas ir jis netilps į paraštę, kurioje Ferma viską užsirašinėjo. Tik po Ferma mirties jo sūnus išleido knygą, kurioje buvo surašytos pastabos, kurias Ferma užsirašinėjo paraštėse. Taip matematikai ir sužinojo apie Ferma teoremą, bet jos įrodymo nebuvo, tad visi bandė ją įrodyti. Ši teorema ir vadinama paskutiniąja Ferma teorema. Jai įrodyti prireikė 350 metų. Ferma teoremą išsprendė matematikas Wiles, kuris dar būdamas mokinukas perskaitė Ferma teoremą knygelėje ir pagalvojo, kad jis greit išspręs šią problemą ir nušluostys nosis didiems matematikams. Tačiau Wiles tai pavyko padaryti tik po 30 metų. Tad vaikai, jei turite svajonę, labai svarbu jie tikėti. Nes jei atkakliai dirbsite ir sieksite sėkmės, jūsų svajonės anksčiau ar vėliau tikrai išsipildys. Rimti dėdės ir tetos. Konkursas! Pagaliau į mūsų laidelę atkeliavo išdykėlis konkursas. Ką jums reikia daryti? Nupieškite 5 vienodus daiktus. Arba nufotografuokite 5 vienodus daiktus. Kasgi tai galėtų būti? 5 vienodi batai, 5 vienodi obuoliai, o gal 5 draugai? Pagalvokite, pieškite, fotografuokite ir viską siųskite mums elektroniniu paštu labasmatematika@gmail.com. Mes labai lauksime jūsų laiškučių ir gruodžio mėnesį per kalėdinę laidelę paskelbsime nugalėtoją, kuris laimės knygelę Begalybės biografija. Šią knygelę mums dovanoja leidykla Žara. Išbėgo šaltis ir žiema, šaltuko tėtis ir mama.
o jų sūnelis vienturys. Dun, dun, man beldžias į duris. Dun, dun, šaltukas, dun, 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 drauguži mielas leisk vidun. Paklydau vargšas, kur einu, pietukas lipa ant kulnų. Paslėp mane visam bute, bijau pavirsti balute. Dun, dun, šaltukas, dun, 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 drauguži mielas leisk vidun. Įleidau statį aikštariau ir šaldytuvon uždariau. Sėdėk ir vengi šilumos, sėdėk ir lauk mamos žiemos. Dun, dun, šaltukas, dun, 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 drauguži mielas leisk vidun. Išbėgo šaltis ir žiema, šaltuko tėtis ir mama, o jų sūnelis vienturys. Dun, dun, man beldžias į duris. Dun, dun, šaltukas, dun, dun, dun. Dun, dun, šaltukas, dun, dun, dun. Drauguži mielas leisk vidun. Dun, dun, šaltukas, dun, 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 drauguži mielas leisk vidun. Kaip įdomu. Kaip įdomu. Skaičius 13. Skaičių 13 kai kurie žmonės laiko nesėkmingu. Netgi manoma, kad 13 diena neša nelaimės, arba nenorima, kad kažkas būtų įvardytas 13 skaičiumi. Kai kurie žmonės net bijo tomis dienomis kelti koją iš namų. Bet pavyzdžiui, aš labai mėgstu šį skaičiuką. Kartais jis gali būti net labai sėkmingas. Štai pavyzdžiui, klaipėdiečiai turėtų mėgti skaičių 13, nes 13 amžiuje buvo įkurta Klaipėda, o Žemaitija apsikrikštijo 1413 metais. Nutajų tautos naujuosius metus švenčia balandžio 13 dieną, tad jie šį skaičiuką laiko labai sėkmingu. Ekologija. Ar pastebėjote, kiek daug mes išmetame šiukšlių? Tai pieno pakelis, tai popierėlis nuo saldainio ar kokia tai skardinė. Kuo daugiau žmonių, tuo daugiau šiukšlių. Tad tam, kad laikui bėgant mums netektų gyventi sąvartynuose, atliekas būtina rūšiuoti ir perdirbti. Štai pavyzdžiui, per metus išmetama maždaug 155 milijonų litų vertės aliuminio atliekų. Turint omenyje, jog aliuminis gali būti perdirbamas neribotą skaičių kartų, galima tik nusistebėti, kiek pinigėlių tai sutaupytų per metus. Negana to, iš 670 perdirbtų aliuminio skardinių galima pagaminti visą dviratį. Oho, juk rūšiuoti taip šaunu ir naudinga, tad gal pradėkime jau šiandien. Numerologija. Numerologija tai toks mokslas, primenantis astrologiją. Turbūt esate girdėję apie horoskopus. Manoma, kad horoskopai atskleidžia tam tikras žmogaus savybes. Labai panašiai tikime, kad ką nors įdomaus galima sužinoti ir iš gimimo dienos. Kad sužinotumėte, koks skaičiukas jums tinka, tai reikia sudėti savo gimimo datos skaitmenukus,
tol kol gausime vienženklį skaičių. Apskaičiuokime, koks skaičiukas priklauso vaikams, kurie gimė šiandien. 2014 metų 11 mėnesio 24 dieną. 2 plus 0 plus 1 plus 4 plus 1 plus 1 plus 2 plus 4 lygu 15. Sudėjome visus skaitmenukus ir gavome 15. Dabar sudedame skaičiaus 15 skaitmenukus. 1 plus 5 lygu 6. Taigi, jų skaičiukas 6. Apskaičiuokite savo skaičiukus. Jei pritrūks pirštukų, paprašykite pagalbos tėvelių. Ir vėliau kartu su tėveliais pamėginkite sužinoti, ką tie skaičiukai reiškia. Iš ko gaminami pinigai? Kaip manote, iš ko gaminami pinigų banknotai? Turbūt esate rankytėse laikę 10 ar 20 litų kupiūrą. Iš pirmo žvilgsnio atrodo, kad ji pagaminta iš popieriaus, ar ne? Anksčiau taip ir būdavo. Pinigai buvo gaminami iš popieriaus, tačiau bėda ta, jog jie susidėvėdavo vos per kelis mėnesius. Ši problema sprendžiama net iki šiol nuolat tobulinant medžiagą, iš kurios pagaminamos popierinės kupiūros. Dabar daugumai banknotų naudojamas medvilninis pluoštas. Jis yra lengvas ir suteikia patvarumo. Kartais medvilnė maišoma su linu arba kita tekstilė. Pavyzdžiui, JAV doleriai sudaro 75% medvilnės ir 25% lino. Be to, banknoto audinys sustiprintas sintetiniu pluoštu. Kad doleris suplyštų, jį reikia sulenkti kelis tūkstančius kartų. Pastaruoju metu kai kuriuose šalyse pradėta naudoti iš plono plastiko pagamintus pinigus. Pavyzdžiui, 2011-aisiais plastikiniai pinigai cirkuliavo jau net 7 pasaulio šalyse. Tokius pinigus itin sunku suglamžyti. Jie ilgaamžiškesni už popierinius, be to juos sunkiau padirbti. Tad gal tokia pati ateitis laukia ir mūsų? Kaip įsivaizduojate plastikinį Lietuvos eurą? Kaip jis atrodo? Kokios jis spalvos? Nupieškite arba prašykite jį ir atsiųskite laiškelį mums adresu labasmatematika@gmail.com. Kaip įdomu. Kaip įdomu! Štai ir laidelės pabaiga. Jei nespėjote mūsų įsijungti nuo pradžių, mūsų lengvai galite rasti YouTube kanale Labas matematika. Taip pat lauksime jūsų laiškučių. Nepamirškite ir apie konkursą. Nupieškite arba nufotografuokite vienoje vietoje kokius nors vienodus 5 daiktus. Pirštukus, obuolius ar snaikes. Burtų keliu mes ištrauksime laimėtoją, kuris gaus smagią ir naudingą knygutę apie skaičių begalybę. Konkursas baigsis gruodžio 18 dieną. Tad iki tol laukiame jūsų laiškų adresu labasmatematika@gmail.com. Susitiksime kitą pirmadienį 15:05. Laidelė Labas matematika, kaip visada, kūrė smalsutė Ieva Jasiūnaitė ir plekutė Lina Matikaitė. Tad iki susitikimo, draugai. Labas, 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 labas matematika.